Justinai, sveikinam su pergalė ir kokios emocijos po pirmosios pergalės šių metų Lietuvos čempionate? Ačiū už su sveikinimais. Na, nežinau, šiaip pirmas varžybos šį sezoną visai smagiai, aišku, sunkiai, priešininkas geras buvo, vartininkas gerai dirbo jų, neišnaudojom daug progų, na, manau, ateityje stengsimės išnaudoti geriau. Pirmasis kelnys buvo šiek tiek sunkokas, antrajame kelnyje pavyko vis dėlto primesti savo žaidimą. Kas vyko kol per pertrauką, rimti pokalbį ar kažkas kito? Na, tai tiesiog pirmas kelnys toks kaip apšilimas daugiau gavosi, o paskui treneris liepė jungti aukštesnę pavarą nu, ir stengiasi vykdyti trenerio nurodymus visi nu, ir rezultatas matėsi. Rytoj išsigynės šiandien penktadienis gal kaip nors švėsti pirmą pergalę su vyrais? Na, ne, turbūt liksim kas kur namuose, o pergalės vėliau švesim.